būkite pasveikinti. Prisijungę prie antrojo pusfinalio čia šį šventinį šeštadienio vakarą. Panevėžyje su jumis Rokas Grajauskas ir Linas Kunigėlis bei Kauno Žalgiris ir Klaipėdos Neptūnas. Antroji klaipėdiečių galimybė pasižymėti pirmiems ir išsiveržti į priekį. Ta galimybė išnaudoja Norbertas. Ir tuo pačiu, žinoma, drąsus ir ambicingas žaidimas, toks kaip šis Norberto Gigos tritaškės kūna. O čia Geoffrey Lovernas. Ir čia šuolis Geoffrey Loverno. Fantastiškas kaip romanas. Mezgasi Valentino dienos išvakarėse šis konfliktas. O čia Žygimantas Janavičius. Galiausiais pakraščiais, bet Geoffrey Lovernas tarė savo žodį. O čia didysis Benas. Lokuoja. Sidarevičiaus metimą, čia gražiai. O, komulys ir... Jis su šypsena. Ieško komandos draugų, šypsotis yra ko. Neptūnas. Pertraukos, tai Žalgirio rūbinėje būti nenorėčiau tos ilgosios pertraukos metu. Ten atmosfera veikiausiai nebus pati džiugiausia ar draugiškiausia. Dar kartą Žalgirio rankose galimybė pirmą kartą išsiveržti pirmyn ir Tomasas Vokumas išveda į priekį. Centimetrus ir po to metimas. Neįkrito, tai neįkrito. Tačiau įdomu, tai Evaldas Žaulys iššauna. Kauno Žalgiris sužaidus pusę rungtynių turi tik tai vieno vienintelio tolimo metimo pranašumą. Tikrai. Ir Klaipėdos Neptūno atsakymas. Bando Geoffrey Loverną priversti dirbti gynyboje. Pačiame aikštės kamputyje. Na, kol... Dar sėki baudos aikštelėje. Kol kas tobulos rungtynės žaidžia Geoffrey Loverną. Giga prieš Heisa. Giga į kampą. Pagavimas, metimas, tinklelio dugnas. Imkime ir to darbo, kurį daro Neptūnas, kad Žalgiris štai taip atrodytų. Nenorėdami palikti per nelyg jau daug laiko varžovams. Jogėla Milaknis. Į tarpuraki su trečiu. Per televiziją rodoma intelektualinį žaidimą su Google paieškos sistema. Viskas arba, labai aišku. Arba žiūrint įrašą. O Marius Grigonis. Turbūt geriau negu sudėjus visą tą iki tol matytą sužaistą laiką. Norbertas Giga iš toli drąsiai. Skirtumą jau negali sau leisti. Klaipėdos komanda iš tikrųjų. Paulius Jankūnas. Oi, kaip užtikrinta yra. Po paskutinės dienos džiaugiasi tik dvi komandos. Tai yra laimėjusi finalą ir iškovojusi bronzą. Bet turės dar galimybę. Ilgai, ilgai laikyta intriga. Žalgirį galima pasveikinti visai pagristai su pergale ir pridurti rytoj tokio. Tai dar sveiki. Priminsiu, jog Geoffrey Lovernas per mažiau negu 25 minutės suvertė 28 taškus. Būtent jis buvo tas krepšininkas, kuris tapo gelbėjimosi ratu Kauno Žalgiriui, kai atrodė jo komanda visiškai skęsta sensacingai šiose rungtynėse.